gražiausių mėnesio epizodų dešimtuką pradedame Utenoje. Ten apsaugininku niekada lyg ir nedirbęs Gytis Radzevičius pavyzdingai saugo savo krepšį nuo Pauliaus Valinsko. Gyčio Radzevičiaus. Pražangų nėra, buvau teisus sakydamas, kad Juventus turės dvi atakas, taip ir atsitiko. Devintoji vieta. Reikia tikėtis, kad Alytaus arenos inventorius yra apdraustas, nes matas jo gėlą jo visai netausoja. Rankomis pražangos nebuvo. Ir jo gėlą! Rauno krepšio lanką, matas jo gėlą, ramaus veido vyrukas, tačiau labai neramus greitajame polime. Dar tik epizodo pakartojimas, kaip netikėtai užklupo ir... Aštuntoji vieta. Pajūryje šiemet įsikūręs Gytis Masiulis pradėjo mokytis pažaboti greito polimo bangas ir jau demonstruoja pirmuosius rezultatus. Gytis Masiulis, bet koks Vyverio perdavimas pro nugarą. Dieviška Neptūno greita kontrataka, pasigrožėkime dar kartą. Domarkas neturėjo jokių vilčių ir nekyžo tas rankas. Septintoji vieta, kas ir iš kur operatoriai bei režisieriai neatskleidžia, bet galutinis rezultatas yra puikus. Opa! Kaip atsako, Dzūkija, perdavimas nuo aikštės vidurio. Šeštoji vieta. Laikai, kai Čionsi Kolinsas laiką leisdavo aikštelėje, o nebandydamas nusiraminti rūbinėje. Pasirasęs rungtynės, o 21,5 taško renka ir jis kala kamuolį iš viršaus. Na, turbūt išgirdojo, kalbėjome apie tai, jog blankų šiandieną Čionsi dviem rankom iš viršaus. Kėdainių Nevėžio amerikietis, na... Penktoji vieta. Švenčių metu lengvumo nepraradęs Sechodas išpakuoja kurjerio Aisčio Pilausko pristatytą dovaną ir galingai grūda kamuolį krepšį. Nekvalifikuojasi. O, koks epizodas. Aistis Pilauskas asistuoja, Martynas Sechodas koncertuoja. Labai gražus momentas, tikėtina, jog pateks. Ketvirtoji vieta. Gavus perdavimą iš Darjušo Lavrinovičiaus, su kamuoliu reikia elgtis pagarbiai. Deja, priešingai elgiasi kitoje barikadų pusėje esantis Laimonas Kisielius. Kisielius nepalieka jokių klausimų. Laimonas Kisielius. Monstriškas jo dėjimas į buvusios komandos krepšį kairę ranką su mėsomis. Trečioje vietoje pavyzdingas pilietis Arnas Butkevičius. Kai aplink vyksta kamuolių vagystės, stovėti vietoje jam nepriimtina. Dar kartą epizodo pakartojimas. Džemaras Vilsonas jau... Jis gal net nepamatė atsėlinusio Butkevičios. Antroji vieta. Likus vos kelioms dienoms iki gražiausių metų švenčių, Tomas Dimša nusprendė, kad šiaip jau įprastai per kitų galvas į krepšį dedantis Aaronas Vaitas buvo blogas berniukas ir dovanų nusipelno nebendėjimo per jį patį. Dimša, ai, per Aaroną Vaitą, koks dėjimas. Tomas Dimša. Iš kur tiek pykčio šiandien pas Tomo Dimšą? Dar kartą, bum, tikrai įspūdingas epizodas. Pirmoji vieta. Jei galėtų kalbėti, LKL arenų lankai sutartinai prašytų malonės iš Dominiko Satono, kuris grandų mūšyje sukūrė gražiausią mėnesio epizodą. Labai trupai čia kitas skaitės nėra. Oi. Čia kažkas neįtikėtino. Dominikas Satonas atrodo už klubo nepasiruošusius. Na, čia manau gražiausias viso sezono dėjimas su mėsomis, su grūdo kamuolį. Kaip įspūdingai pakilo Dominikas Satonas. Tiesiog keliomis pavaromis į priekį. Don't want to miss any of my throwdowns. Follow BestFLKL YouTube, Twitter, Instagram.